Brendonas Deivisas surinkęs 6 taškus, bet tiek pat pelnė ir dar 3 žaidėjai. Tai ir Thompsonas, ir Westermanas, ir Artūras Milaknis. Arvido Šikšnius kabina kamuolį Martinui Gebenui ir šis drebina Žalgirio krepšį dėjimu, paploja ir Kauno Žalgirio gerbėjai Martinui Gebenui. Puikiai suprasdami, kiek daug galimybių kitą sezoną matyti Gebeną su žaliai baltais marškinėliais. Gebenas pelno savo 7.